Labą dieną. Šiandien kalbėsim apie paauglių mitybą. Ir pirmas klausimas būtų, kokie paauglių mitybos sutrikimai dažniausiai pasitaiko. Daug paauglių mitybos sutrikimų pasitaiko, bet vienas pagrindinių yra, kad vaikai geria ne paprastą vandenį, o kažkokius saldžius gėrimus, kurių sudėtyje yra labai daug cukraus. Tai yra pavojus organizmui vienas dalykas, o antras dalykas, tose gėrimuose paslėptas labai didelis kiekis kalorijų. Ir tai gali būti viena iš priežasčių viršsvorių. Dėl to visada sakau visiems, reikia gerti paprastą vandenį. Dieną pradėti stiklinę vandens ir per dieną išgerti reikėtų kažkur tai 1,5 litro vandens. Vanduo padeda pažadinti mūsų virškinimo sistemą ir palaikyti reikiamą skysčių kiekį organizme. Antras paauglių mitybos sutrikimas tai yra, pavadinčiau taip, mitybos režimo nesilaikymas. Šiaip žmogus turi turėti pusryčius, pietus, vakarienę, būtinai. O pas mūsų paauglius būna taip, kad labai gerai, jeigu jie pavalgo pusryčius. Bet žinau, kad beveik visi nevalgo pusryčių. Išeina iš namų alkani. Ir dėl to paskui jau po pirmos pamokos energijos trūkumas. Ir ką pradedam valgyti? Kokį nors šokoladuką, saldainį, arba bandelę. Tai nėra gerai. Dėl to aš irgi visą laiką patariu. Pusryčiai, pietus, vakarienė turėtų būti kiekvieną dieną. Ir paaugliams dar sakyčiau, kad reikėtų ir porą kartų tarp pusryčių ir pietų, tarp pietų ir vakarienės irgi turėti kažkokį tai užkandį. Bet užkandį irgi reikia apgalvoti, kad užkandis būtų teisingas. Kad tai nebūtų saldainis, kaip jau sakiau, bandelė arba šokoladukas. Tai turėtų būti jogurtas. Tai gali būti kažkoks tai vaisius. Tai gali būti riešutai, sėklos. Ir tada tas užkandis jisai bus ir naudingas organizmui ir padės vaikui, taip sakant, išbūti iki sekančio valgio. Tai pradėkim nuo to, kad kiekvienas paauglys turėtų turėti iš ryto pusryčius. Paskui turėtų būti pietus, turėtų būti vakarienė. Maistas turi būti subalansuotas, nes augančiam organizmui reikėtų, kad jisai gautų visas reikalingas maistinės medžiagas, kuriuose turėtų būti daug vitaminų. Ir tai yra irgi dar vienas dalykas, kai, pavyzdžiui, matau, kad vaikai nubėga kažkur tai parduotuvę ir vietoj pietų, kur tėvai duoda pinigus pietums, nusiperka vėlgi bandelę, kažkokią pizzą ir, žinokit, bandelių namuose kokią nors. Tai ir gaunasi taip, kad negauna tų reikalingų medžiagų organizmas. Ir dar vienas toks yra pas mane metodas, teisingos lėkštės metodas, kaip aš sakau. Ir įsivaizduokit savo lėkštę. Padalinkit ją į 2 pusės. Ir vieną pusę būtinai turi užimti daržovės. Nes daržovės jos labai reikalingos. Kiekvieną valgį reikalingos daržovės, nes tai ir vitaminai, tai skaidulinės medžiagos, tai jose mažai kalorijų. Mes galim prisivalgyti, bet kalorijų bus nedaug. Tai dar vienas dalykas, kai
pavyzdžiui, sakau, dabar paaugliai turi viršsvorį ir tai yra pagrindinė problema šios dienos. Tai va, tai pusė lėkštės turėtų užimti daržovės, tokie kaip kopūstai, brokoliai, burokėliai, agurkai, pomidorai, paprikos. Visokių tokių daržovių yra iš tikrųjų daug, pasirinkimas dabar didelis ir ypač šiuo metu, kai ruduo, tai, sakyčiau, reikėtų valgyti daržovės. Kitą pusę padalinkim dar į 2 pusės. Ir 1/4 turėtų užimti baltymai. Baltymai tai yra mėsa, žuvis, varškė, sūris. Paaugliams būtinai reikia valgyti baltymus, kadangi tai yra irgi augančio organizmo šaltinis. Kad organizmas augtų, tai būtinai turi būti baltymai paauglių mitybai. Vėlgi, dažnai matau, kad paaugliai skundžiasi, kad jie nemėgsta mėsos, jie nemėgsta žuvies. Ir blogai. Ką galiu pasakyti, blogai, nes iš tikrųjų, labai reikalingi baltymai mūsų mitybai. Kitą 1/4 turėtų užimti angliavandeniai, bet tokie jau kaip bulvės, grūdai, nes tai iš tikrųjų yra irgi, taip sakant, labai reikalingos tos medžiagos, kadangi jie yra energijos šaltinis. Energijos šaltinis, o labai dažnai matom, kad mūsų vaikai visiškai neturi dabar energijos. Kadangi vėl grįšiu prie tų pačių šokoladukų, saldainių, labai jie greitai pakelia cukraus kiekį kraujyje, bet paskui tas kiekis kraujyje taip pat ir greitai nukrenta. Ir vaikai neturi energijos. Jie neturi energijos mokytis, jie neturi energijos sportuoti. Tai yra blogai. Nes vėlgi pasikartoju jau kelintą kartą, kad organizmas auga. Organizmas ir taip turi stresą dėl to spartaus augimo. O čia dar energijos trūkumas, gaunasi visai negerai. Tai dar viena taisyklė, mityba turi būti subalansuota. Ko pradėti? Pradėti tikriausiai reikėtų tėvams. Pradėti reikėtų bent nuo pusryčių. Tėvai turėtų kontroliuoti, kad pusryčiai turėtų būti pas kiekvieną vaiką. Kiekvienas vaikas turi turėti pusryčius ir išeiti į mokyklą pavalgys subalansuotus pusryčius. Antras dalykas – pietus. Čia trupučiuką sunkiau, nes žinau, kad ne visiems vaikams patinka maistas mokyklose, čia nežinau, kaip spręsti tą problemą. Tai tada vėlgi tėvai turėtų paruošti vaikui su savim kažką tai, nes kad tikrai būtų pilna lėkštė ir kad vaikas galėtų pavalgyti mokykloj. Ir būtinai reikia kontroliuoti, aišku, kad ką geria vaikas. O kokie metodai geriausiai pasitaisina, tai aš manau, kad čia tik tai pavyzdys. Tik tai tėvai gali rodyti pavyzdį, kad aš geriu vandenį kiekvieną rytą, mes valgom pusryčius. Ir, žinokit, vaikai pradeda ir gerti, ir valgyti, drausti, nežinau, gal vis dėlto reikėtų kaip nors gražiuoju būdu paaiškinti, pakalbėti, nes tikrai daug daugiau
ir maloniau, daugiau energijos, maloniau jaučiatės, kai jūsų organizmas pripildytas naudingomis medžiagomis. O kai visą laiką kažkoks energijos trūkumas, norisi miego, nieko nesinori, apie sportą tai išvis tikriausiai daug vaikų jau ir nebesvajoja, kadangi neturi jėgų. Tai manau, kad tai nėra gerai. Tai va tokie būtų mano pamąstymai šiuo klausimu. Ačiū Jums.